만약에 무슨 말을 들으시면 수리야 놓치면 되고 누가 그래 너무 귀여워 미스터 누가 수고하시면 되고 Kompozitorius Algimantas Raudonikis, visi pažįsta, žinom jo, štai jo daina kaip dabar simboliškai ir skamba labai graži tėvynėje. Toliau estrados briedis Adolfas Jarulis. Estradinių melodijų dainininkas, Jurgis Žukauskas, irgi žodžiu labai puikus dainininkas. Zinutė ją taip vadina plokštelių studijos, žodžiu, plokštelių karalienė ją vadina visi. Čia Jurgio Žukausko žmona ir teta atvykusios. Na čia va yra galbūt būsimas Lazdijų meras. Šito koncerto rėmėjas, Liaudininkų partijos pirmininkas rajono. Čia buvęs Lazdijų vadovas, žodžiu, ponas Išvys. Čia yra verslo ir technologijų mokyklos direktorius, irgi labai žodžiu su ūkininkais bendraujantis Stasys Aladinskas su savo žmona. Va, o Nijolė Ščiukaitė ten kalbasi su koncerto vedėja kita Nijolė Kezienė. Čia mano brolinė pasislėpė Milda kažko. Taip va, kaip pažįstam ir va tuoj pradėsim, tai jau ten nepavaisi kažką. Laikrodis po truputį rodo 11 valandą ir skelbiu iškilmingą valandą. 2006 metų birželio 18 dieną Veisiejuose Vytauto gatvėje 11A Vilniaus pedagoginio universiteto docento Vido Kavaliausko name ant Ančios ežero kranto atidaromas Lietuvos nusipelniusios artistės Lietuvių estrados primadovos Nijolės Ščiukaitės kambarys muziejus. Valio! Kviečiame gerbiamąją Nijolę iškilmingai atidaryti šio muziejaus duris. Gerbiami ponai ir ponios, prašom Gintautai Rolandai, kadangi... Kadangi, dėmesio, kadangi aš matau, kad Nijolė netikėtai nustebino tą ir valandėlė neteko, minutėlė neteko žado, todėl leiskite man paskaityti Nijolės kalbą vieno koncerto metu jis sakė šią kalbą ir stebuklingai ji tinka ir šiai dienai. Nijolė, leidžiate man jūsų žodžius? Labai ačiū. Gerbiamos ponios ir ponai,
brangus mano širdžiai visi svečiai. Malonu jūs matyti. Džiaugiuosi ir dėkoju jums už atsilankymą. Man atrodo, kad šiame kambaryje mes visi seni geri bičiuliai. Netgi bendramžiai. Vienu metu mums žydėjo pavasariai. Svaigino ir viliojo meilės vasaros. Drauge atėjome į gyvenimo darbų ir kūrybos brandą. Visur ir visada mūsų lydėjo daina. Prabėgęs laikas viską savai pakeitė. Gerokai užaugo vaikystėje sodinti medžiai, o ir mūsų vaikai aukšti kaip liepos. Nuseko svajonių upės, tik daina, daina liko jauna. Jie apskriejo savo gyvenimo ratą ir vėl sugrįžo pas mus, jaunystę neždama. Aš pakviečiau, mėlėji, jūs į šią jaukę improvizuotą svetainę. Į susitikimą su senais, gerais draugais, į susitikimą su daina, kaip senu geru draugu, su kuriuo visada yra apie ką pasvajoti, pasidžiaugti, paliūdėti, nes juk ir daina visa tai, kas mus jaudina, kas mums brangu, kas mums artima, prie ko vėl ir vėl norisi sugrįžti. Ir toliau Nijolė dainuoja ir sako po dainos, kai nužvelgiu visą savo nueitą kelią, jis man visas primena dainą, vieną ištisą dainą, gal tik su įvairiom moduliacijom, niuansais, giliau suprastom, išgyventom pauzėm, bet tai viena daina. Bandau atsakyti savo, apie kągi aš jums dainavau visus tuos metus. Man pasirodė, kad ir dainų tema buvo labai pastovi. Aš jums visada dainavau meilę. Meilę tėvynai, meilę motinai, gimtinės takui, meilę tau, meilę tau, meilę tau. Meilė mums, Lietuvos nusipelniusi artistė Nijolė Ščiukaitė. Štai padėjau atsigauti po šios akimirkos, o toliau noriu pasakyti, kad yra gyvenime žmonių, kurie kaip įmagnetinta geležis traukia kitus. Traukia ir įsuka į bendrą meilės ratą, kuris tampa kažkokiu tai stebuklu. Vienas iš tokių stebuklų man yra šitas muziejus. Ir todėl labai džiaugiuosi, kad pažįstu šio namo savininką, Lietuvos estrados gerbėją, tikrą ir tikriausią Nijolės Ščiukaitės faną ir šio muziejaus įkūrėją Vidą Kavaliauską. Vidai, prašau supažindinti mūsų šio muziejaus eksponatai, bet prieš tai nuoširdžiausi plojimai tau. Iš pradžių norėčiau padėkoti labiausiai Nijolė Ščiukaitė, kad taip likimas lėmė, kad mes prieš porą metų susipažinę, tapome gerais draugais ir kad, žodžiu, Nijolė suprato šitą mintį, nors jinai labai kuklinosi labai ilgą laiką, bet galų gale, žodžiu, mes taip plačiau pasižiūrėjome, kad tas muziejus nėra, sakykime, kažkokio asmens kulto, kažkokia praiška, kad tai yra vis dėlto lietuvių estrados tam tikra istorija. Ir iš tikrųjų galiu pacituoti ir Nijolę Ščiukaitę, kurie žurnalistai vienai sakė, kad estradinės melodijos tikrai buvo ne paskutinis ansamblis Lietuvoje, o tame ansamblyje turbūt irgi ne paskutinius smuikų grojo ir Nijolė Ščiukaitė. Jau vien tas faktas, kad ši dainininkė yra pirmoji Lietuvos nusipelniusi artistė, labai daug ką sako. Ir aš iš vaikystės atsimenu jos visas dainas, mane labai žavėjo jos taisyklinga tartis, kirčiavimas, tokia pagarba žodžiui. Atsimenu, dar buvau jaunas, be pradedantis dėstytojauti, toks žmogus. Ir išgirdau per radiją interviu Nijolės Ščiukaitės, tai buvo gal 92-93 metai. Ir jinai labai gražiai kalbėjo apie naujus jaunus dainininkus. Sako, labai gražu, kad jie dainuoja ir taip toliau. Bet trūksta jiems vieno dalyko, sako, mes kai dainuodavom, mums labai reikalaudavo taisyklingai tarti žodį, garsus visus, kad tuo pareikždavom ir pagarbą lietuvių kalbą ir tuo pačiu visiems klausytojams. Tai mes va taip ir susipažinom su Nijole ir dabar
Taip pat norėčiau dar padėkoti čia šalia esantiems dviem žmonėms. Tai yra Benui Ruteliuoniui, valstiečių sąjungos pirmininkui šito rajono, ir Stasiui Saladinskui, kurie, žodžiu, be jų pagalbos būtų sudėtinga įrengti tokį, žinot, muziejų. Jie čia yra ir labai prisidėję prie viso šito dalyko. Na, o dabar ką galiu trumpai gal pakomentuoti kai kuriuos eksponatus, kaip, kokia čia idėja to muziejus ir visa kita. Na, tai štai, visa šita siena yra skirta Nijolei Ščiukaitei. Yra va šita vieta, va matyti jos pirmosios nuotraukos, 4 metų mergaitės nuotrauką. Čia matyti visą vaikystę, žodžiu, kaip jinai, kaip studentė, čia galės pati Nijolė papasakot, labai daug nuotraukų turi savas istorijas. Vienoje nuotraukoje Nijolė trupučiu ką tokia piktokai yra, nes į žirnius nuskynė, žodžiu, kažkas ten kitur vėl. Nijolė Ščiukaitė su savo maža dukrele yra, ir žodžiu, jos mamytė, visa, atsakykime, ta ankstyvasis laikas. Taip pat visur kitur matome fišas, žodžių, kurios atspindi tikrai visą istoriją šios dainininkės. Visos šitos afišos yra pačios dainininkės ranka užrašytos, juose yra arba dainų posmai užrašyti iš jos dainuotų dainų, arba, žodžiu, kažkoks linkėjimas, nuotraukos. Štai matome ten, sakykime, programą, kai Nijolė Ščiukaitė gastroliavo Australijoje, kita programa Jungtinėse Amerikos valstijose. Šitoje sienoje štai kabo ir, žodžiu, Lietuvos prezidento dekretas, kuris liudė, kad jie apdovanota Gedimino ordino yra. Šitoje vietoje labai įdomių eksponatų yra. Štai čia yra Lietuvos nusipelniusios artistės garbės vardo suteikimo diplomas. Apačioje vienas toks unikalus, netgi matot, su Stalino ir Lenino nuotraukomis. Tai yra Nijolė Ščiukaitė, moksleivė ketvirtokė, yra apdovanota už, žodžiu, tam tikrą visuomeninę veiklą. Ir iš tikrųjų labai įdomus eksponatas yra. Šabaniausko premijos laureatė, štai diplomas, kabo sumažintas. Taip pat čia, kadangi Nijolė Ščiukaitė atidavė labai daug įvairių savo, žodžiu, gautų telegramų, visokių sveikinimų, atvirų, tai čia mes vieną kitą, žodžiu, eksponuojam. Štai va šitoje vietoje yra labai gražus sveikinimas. Čia, žodžiu, prie zimutės prieisų mes galim kartu perskaityti, štai kaip parašyta. Garbingo vardo suteikimo proga gražiausių sveikinimų savo solistei siunčia lietuviškos plokštelės. Telegrama, žodžiu, na, pasižiūrėkit. Užmirštas. Yes. Kita labai įdomus eksponatas yra Nijolė Ščiukaitė, šią progą sveikina mama ir dukrelė Daina, štai 74 metų balandžio 11 dieną, atvirukas, žodžiu, sveikina. Tokių įdomių dalykų. Tų sveikinimų, telegramų yra labai daug, va čia šito vieto yra ir Algimanto Raudonikio, žodžiu, štai, sakykime, mielą Nijolę, džiugu, malonu, gerą, negestančios kūrybinės sėkmės ir daug tokių vakarų ateityje. Linkė Aldona ir Algi, 73 metų čia. Turbūt su gėlėmis, kaip, žodžiu, įdėta. Tai Nijolė, žodžiu, Sauliaus Ondesio sveikinimai įvairių dainininkų ir taip toliau. Tokie labai reikšmingi, man atrodo, eksponatai. Šitoje vietoje yra štai ir rožė, kurį Australijos lietuviai padovanojo. Nijolė Ščiukaitė įvario prie tą rožį, žodžiu, iš Australijos atkeliavęs eksponatas. Čia labai įdomus eksponatas, tai yra Nijolė Ščiukaitės lėlė, su kuria jinai keliavo visur apkeliavo labai daug šalių. Draugė jos. Toliau, kas dar yra, žodžiu, na, kambario centre stovi lova, atkeliavusi iš Nijolės Ščiukaitės sodybos, čia yra jos lova, žodžiu, ir čia matot, muziejus turi ir kitą paskirtį, kad yra Nijolės Ščiukaitės poilsio kambarys, dainininkė bet kada gali. Ką mes negalime, jūs draugas važiuokite. Nes Nijolė Ščiukaitė. Su šeimininku reikės tarpės. Vada, bet jūs nuo kitas. Su šeimininku šitinam neš.
Taip, na ir šitos lovos irgi matom tokie akcentai, yra rožės raudonos, žodžiu, ir taip toliau. Ir senelė vargšė tokia apsignamžiusi jau. Nu, kaip ir lovai. Taip, dabar. O šita visa pusė yra plokštelės sudėtos, matom visokios plokštelės, estradinių melodijų, Nijolės Ščiukaitės, kompaktiniai diskai, žodžiu, va, matome čia. Jie yra, štai pavyzdžiui, šitą plokštelę padovanojo Algimantas Raudonikis, čia jau ir yra parašas, nes neturėjo muziejų. Iš vis norėčiau pasakyti, kad muziejai labai daug eksponatų davė ir kompozitoriai, pavyzdžiui, Lino Racevičių žmona atidavė labai daug plokštelių ir nuotraukų savo vyro, ir Jono Lapašinsko žmona ieško visokių tokių žodžių dalykų. Algimantas Raudonikis davės, yra Jurgis Žukauskas, dar ir prižadėjęs iš Šiaulių kai ką atvežti, žodžiu, kai jis ten bus. Adolfas Jarulis visokių nuotraukų davė. Taip pat mes, žodžiu, turime ir Danutės Neimontaitės dvi nuotraukas, tikras autografais, vieną atidavė jų Nijolė Tallat Kelpšaitė, atidavė jau kitą Juozas Tiškus, jam asmeniškai užrašytą nuotrauką. Na va, o čia yra labai daug programų įvairiausių, estradinių melodijų, žodžiu, Nijolės Ščiukaitės, o čia labai svarbus dalykas. Yra visas archyvas, galima sakyti, estradinių melodijų ir Nijolės Ščiukaitės yra labai daug įvairiausių straipsnių. Pirmasis yra datuojamas 58 metais, žodžiu, Juozo Tiškaus orkestras, žodžiu, jau ten kažkas yra apie Juozo Tiškų. Ir baigiam šiais metais yra labai visos, ir vokiškai, angliškai, žodžiu, kai kurios va čia yra eksponumas va viršų, yra armėnų kalba, gruzinų, įvairiausiom kalbom, štai atsivertėm čia, ar Kirgizijos, štai, žodžiu, garbės raštas Kirgizijos prezidiumo pirmininko, žodžiu, ir taip toliau. Manau, kad kada nors šitie dalykai gali būti įdomus ir studentams, muzikos, sakykime, akademijos, ar kurie galbūt kažkada domėsis, lietuviška estrada, estradinė melodija, ar konkrečiai Nijolės Ščiukaitės kūryba. Jaunystės, Baltijos jaunystės, ar visokie, žodžiu, lankstinukai, bukletai, kasetės, ploštelių, vat, sakykime, viršutinės ploštelės, ponė Zinutė atidavė iš savo namų, aukojo muziejų, nes, žodžiu, jau labai sudėtinga kur rasti dabar. Čia yra, vat, Nijolės Ščiukaitės vienas iš, žodžiu, toks servizas, kurį naudojosi ir visa kita. Čia mato televizoriuką, su kuriuo važinėjo estradinių melodijų ansamblis ir žiūrėjo. Kiškis. Gerbėjų dovanos, kiškiai, viskas čia yra taip toliau. Magnetofonas, iš kurio jinai repetuodavo, kartodavosi, mokydavosi dainuoti, žodžiu, ir visa kita. Va tokie, žodžiu, dalykai. Dabar taip pat matome įrėmintą šitoje pusėje dizainerės Juozo Girdaitės parengtus, sukurtus sceninius kostiumus. Ir čia dainininkė juos štai visus ir padovanojo muziejui. Taip. Taip pat va čia labai daug visokios informacijos yra, kur, žodžiu, labai daug plakatų, visokių straipsnių, visokių nuotraukų. Va čia va sudėta, žodžiu, viskas netelpa šitame kambaryje. Ir dar manyčiau, kad dar ir toliau plėsis tas muziejus. Na, o šita visa pusė yra skirta estradinėms melodijoms. Tai yra Nijolės Ščiukaitės kolegos. Na, ir labai malonu, kad štai du žmonės čia esantys yra, jų štai portretai kaip tik tai yra greta, Jurgio Žukausko, Adolfo Jarulio. Jie irgi yra, žodžiu, su autografais. Danutės Neimontaitės štai viduje pridėta nuotrauka, kurią Nijolė Tallat Kelpšaitė padovanojo. Toliau mes matom štai ir Tautvydo Bigoto, Onutės Karkauskaitės, Nijolės Tallat Kelpšaitės, Alvydo Jagelevičiaus, Viktoro Malinausko, Rimato Cinino nuotraukos, jos visos irgi yra su tikrais parašais. Ir štai dabar visi kiti, žodžiu, plakatai, kurie rodo štai dizainą, galima čia tyrinėti jų, koks buvo anksčiau, koks dabar. Šitas labai eksponatas yra, aš taip manyčiau, vertingas estradinių melodijų tuo, kad čia yra visi, žodžiu, dainininkai, išskyrus Danutę Neimontaitę, šiais metais paliko tam tikrus įrašus jame, žodžiu, ir taip.
kaip Juozas Tiškus parašė, buvo gera hebra. Va, čia, tai parašyta yra jie. Taip, tas parašęs. Na, o toliau mes matome, va čia jau va šitoje eilėje prasideda kompozitorių ir, žodžiu, tokios lyg atrinktos penkios pačios, gal jų labai daug tų dainų yra, bet čia tiesiog jos netarpa penkios lyg tokios dainos svarbiausios, kurios labiausiai Nijolė Ščiukaitė reprezentuoja. Tai štai jos yra viršui pats mylimiausias kompozitorius Algimantas Raudonikis ir štai čia yra įdėtos dvi Algimanto Raudonikio dainos, Tėvynė ir Lauksiu tavęs ateinant. Jos irgi yra su autografais, tiek poetų, tiek dainų, tiek žodžių kompozitorių. Rimvydo Racevičiaus raštas labai yra, taip manyčiau, eksponatas yra reikšmingas, nes Racevičiaus žmona atidavė va šitą nuotrauką, žodžiu, kuri užrašyta mano žmonelį Rimutis, nes jinai neturėjo nei vienos nuotraukos, kad būtų su autografu. Tai jinai atidavė va štai šitą, čia yra nuotrauką, prieš tos dainos iškeliaujam. Na va, Benjamino Gorbulskio ir taip toliau. Tai štai toks muziejus yra. Aš, žodžiu, kviečiu kiekvieną žmogų, kuris gali kuo nors padėti tą muziejų, ne finansinė prasme, bet eksponatais, žodžiu, susijusiais estradinė melodijom ir Nijolė Ščiukaitė, būtų labai malonu, kad jisai kauptųsi, didėtų ir kad, kadangi šitas muziejus yra nekoks čia, jokių čia komercijų nėra ir nebus, tai yra bet kurie žmonės, kurie nori, gali ateiti, pasižiūrėti. Jeigu aš nebūsiu, raktus turi mano labai puikus kaimynai, kurie visada gali įleisti, čia jokios problemos dėl to nebus. Tai, tai tiek, vedėja. Ačiū labai, vedėja. Iš tikrųjų, mes nustebinti, vedai, tavo kruopštumu, žinojimu ir tokiu giliu žinojimu, kur čia iš tikrųjų net neįsivaizduojamai apie tave, kiek daug tai pasako. Bet man įdomu, Nijolė, o kaip jūs dabar jaučiatės? Savo čia kambaryje, savo kambaryje, muziejuje savo. Nežinau, dar negaliu apsispręsti, kaip jaučiuosi, bet turbūt, kad gerai, tuo labiau, kad draugai suvažiavo, draugai parodė dėmesį ir kada visi šitie daiktai sukabinti, sudėlioti. Čia mano gyvenimas visas. Tai atrodo, kad labai gražu, kad jie nepradingo, nenukrito kažkur, tai neužsimiršo. Ne. Kad atsirado toks žmogus, kuris taip pat juose išvelgė kažką tai tokio įsimintino, turbūt, kad išliekamąją vertę jie turi. Tai pirmiausia, labai ačiū, Vidai, tau tikrai už tavo darbą, už tavo triūsą, uždovanotą kambarį, patalpas. Labai ačiū Veisiejiečiams, kad jūs parodėt dėmesį mums irgi šiandien ateidami pas mus, ponui Benui, ponui Stasiui, kad jūs tikrai rodot, atsiprašau, nežinau, jūsų ponui Gintui, kad jūs mus priimat į Veisiejus, mane priimat į Veisiejus. Aš čia atvažiuodavau tik tai su koncertais, o dabar atrodo, aš jau gyvenu pas jūs. Tai galvoju, gal tegul tas mūsų kambarys nebus vien tik tai kambarys, kuriame sukabinti, sudėlioti daiktai, kalbantis apie mane, apie estradinės melodijas, kalbantis apie lietuvišką estradą ir nueitą estrados kelią. Tegul tai bus kambarys, kuris tą kelią tęs, pas jūs pradės, gal paskui kažkur toliau dar nukeliaus. Galbūt mes bendrai surasime gražių bendrų minčių, kaip galėtų tas kambarys įprasmintai, prasmingai įeiti į Veisiejų kultūrinį gyvenimą. Tai būtų mano pati didžiausia svajonė. Va tada aš tikrai sakyčiau, kad aš esu labai, labai laiminga, labai patenkinta ir labai džiaugiuosi. Dabar truputį man kažkaip likti ir nejauku, bet savotiškai, aišku, širdį glosto toks dalykas. Būsiu atvira. Nes jeigu sakyčiau kitaip, tai būčiau tikrai nenuoširdi. Ačiū Jums, brangus mano kolegos, kad Jūs šiandieną irgi atvažiavot
Čiagi ir jūsų gyvenimo dalis. Atsisuk, Adolfai, pažiūrėk į save. Ir bijosiu, Adolfai, buvom jauni ir gražus, dabar tik tai gražus. Aš galvoju, čia reikia ant mažės Davidai kamariuką mėlėsiu. Aš būtų be patogumų, žinot. Aš sutinku, galvoju. Mūsų nueito visų bendrai kelio dalis. Noriu padėkoti ir pasakyti, ką manęs paprašė šiandieną išvažiuojant. Mūsų kolektyvo vadovas, mūsų estradinės muzikos, turbūt, sakykim, pradininkas Juozas Tiškus, kad jis šiandieną labai norėtų būti kartu, kad jam begaliniai graudu ir skaudu, kad jisai negali atvažiuoti ir būti kartu su mumis, bet jisai sako, aš manau, kad į kiekvieną daiktą, į kurį jūs pažiūrėsite, į kiekvieną programėlę, į kiekvieną plokštelę, į kiekvieną plakatą. Jūs visur jausite mane. Ir aš būsiu kartu su jumis. O dabar, kadangi mes čia šiandieną turim vis dėlto ir kompozitorių Algimantą Raudonikį, kuris su estradinė melodijom yra taip pat labai tampriai surištas, kurio raudonos rožės, nedrįstu sakyt, kad buvo mums parašytos, bet vis tik mums buvo įteiktos ir mes jas pirmieji padainavom, tegu niekas nesisavina raudonų rožių. Ne. Daina skirta, žinau, kad skirta Aldonai, tuo labiau dabar tikrai Aldonos šviesiam atminimui, tai visada reikėtų ir pridurti tą dainą dainuojant. Bet mes buvom turbūt pirmi atlikėjai tos dainos ir krantų gėlę, mes paskui labai gražiai, man atrodo, su visais valsiais ir su visom gėlėm, kurias mes prisisekdavom Palangos festivalyje išeidami dainuoti į finalinę dainą. Turbūt vis tiek tai dainai mes davim sparnus, man atrodo. Ir labai ačiū tau, Algimantai, kad tu šiandieną irgi kartu su mumis ir atstovauji dabar jau ir Lietuvos kompozitorius, dirbusius kartu su estradinė melodijom ir rašiusius Lietuvos estradai. Noriu jūsų visų labai paprašyti, kad liktų ne vien tik tuščiais žodžiais ir paveiksliais gražiais, bet ir rožė nutapyta dailininkės raudona rožė, irgi ta intencija už raudona rožė. Ir čia gal daug dar, vat ir tam ta tikrai atvežta rožė. Man pasakė Australijos lietuviai, aš ten gaudau labai daug ir gražių gėlių, sakė, tu šitų gėlių niekada neparsiveši, pirmiausia jos nuvys, antras dalykas, jų tau neleis pervežti per sieną, bet šita rožė tegul tau visada mus primins, o mums tai bus irgi labai gražus prisiminimas už tavo mums dovanotą raudoną rožę. Aš tą rožę vežiausi, turėjau labai daug baimės, kad man jos netimtų prie sienos, kadangi muitinė ją labai ilgai tyrinėjo ir aiškinosi Rusijos maskviečiai muitininkai, o gal tam zolata, možbūt tam narkotikį pirivozi. Vienu žodžiu, kad jau viską išsiaiškino. O aš tik žiūrėjau ir galvojau, sulaužys ar nesulaužys, ieškos, ko nors ar neieškos. Bet dėkui Dievui, jinai liko sveika, jinai pas mane buvo padėta garbingoje vietoje, bet jeigu ją dabar dar daugiau žmonių matys, tai aš manau, kad jai tik dar didesnė garbė. Kad visiškai mano žodžiai neliktų tušti ir būtų įamžinta mūsų raudona rožė, noriu paprašyti visus, atsiprašyti, gal trukdau dabar, kadangi yra maestro šiandieną kartu su mumis ir aš žinau, kad yra laukia mūsų raudona rožė, kurią reikia tik įsodinti ir paprašyti dievulio lietaus ir kad jinai augtų ir žydėtų. Jaulyje, jūs matot, pats dievulis laimina mūsų. Tai ar skėčius paėmė, ar ką nors? Eina, įsodinti, tupdykim. Ačiū Jums labai uždėmesi. Jeigu turėsite noro paskaityti, ten tikrai yra labai įdomių recenzijų, aprašymų mūsų koncertų, ten apie mūsų visus labai daug visko dar sužinosite, jeigu tik manis. Prašom, Algimantas ir Nijolė raudona rožė. Mūsų vienas iš rėmėjų, Benas Rutelionis, žmogus suprantantis, išmanantis ir mylintis žemę. Todėl rožė tikrai prigis. Istorinis momentas, rožė ruošiama, kas dar gali komentuoti. Taip,
Visi pilkite. Nereikėtų ten palaukti, gerai, pilsim. Neturiu paprasto vandens. Labai geras šitas. Iš ežero reikia. Iš ežero. Gerai, gerai, gerai šitas. Dabar reikėtų uždainuoti. Nieko žinau. Nelyja. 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 Vandens mažai ten. Ne, tai dar. Rezmas į šitą sulietą parduotuvį. Bet reikėtų. Maestro, užviskite mums dainą. Nijolė, užviskite mums. Ne, Nijolė, dabar, vat reikia tokie burtas. Raudona rožė. Adolfai, negirdžiu jūsų balso. Atnešiu tau, kas rytą dovanų. Naša vilties ir grožio, skyrių pavasario dieną. Darba su daina. Rožė, raudona rožė. Dar nėra. Lietuviai nuo seno dirbdami dainavo. Ne, šitą ne. Yra Nijolės Šiukaitės ir Algimanto Raudonikio rožė. Raudona rožė. Galėsite visi. O dabar žinokite, kadangi aš žinojau šitą akciją ir noriu taip. Paraginti visus, kurie čia ateisite, visada turėti savo rožę. Ir aš norėčiau taip pat įsiamžinti šitame momente ir pasodinti Benui padedant. Klausykite savo rožę. Ir Benas turi rožę. Ir Stasio Stasys, ponas Stasys. Ponas Benas. Na ir aš. Įsisodinam rožyną. Vienas, du ir rankos. Šitą Beną reikia ištraukti. Man reikia taip pat spaudyti, aš jau pažuolus, mes ažuolus pūskis atdienom irgi kuošinės. Čia spalva jos bus. Dar ir reikia atnešiu daugiau. Nu, Nijolė, jums netinka kastuvas. Tikrai gintui labiau. Nu, jei netinka, tai tada... Vidai, turėsi labai daug, supranti, dar žemės, su kas pažiūrėk, kiek rožių bus čia. A, kiek gerai. Beno rožė bus dabar. Beno rožė. Beno rožė. O, Beno. Beno rožė. Atvažiuosim, patikrinsim po metų ar prigijo. Tikrai. Bet šitą gryną. Taip, neatsiklaukti. Taigi, plojimai Beno rožė. A, jau, palaistu. Tai dabar aš įgaliu jūs šiandien ne vieno, bet ir su žmona bus. Jau, Benai, dabar jau jūsų... Jau jūsų, žinokite, rankelės tokios taip jau... Tai jūs tik tai taip jau lapelį palaikykite nuotraukai. Lapelį. Nes tas jis žemdirbys dar senesnis už mane. O nu ten, jūs irgi. Gruodamas visoje Lietuvoje. Vidai, jūs padarykot, kad duodite matėjus. Taip, taip, taip. Jo, nu va. Gerai. Visas takelis ten užsvarinti. Vandens. Nijolė, ponė Nijolė. Kviečiam jūs. Ar galima, žiūrėkit, čia labai istorinis momentas. Visi jie čia ir jūs turite. Turite ten būti prie kurios salutį. Mes kaip prižiūrėtojai. Tarybiniais laikais. Jis dirba 5 stovų. Žiūri, kad gerai. Jis aplankutė. Liuks. Na. Labai gerai, dabar. Reikia gi užrašyti kažką. Žinoma. Ar paskui padarysim tokius kolumbus. Taip, po tada. Šventinio šampano. Pirmin. O, reikėjo nukrauti. Prašau. Įgimai.
Pasodinimui. Gerai, išaugus vynuogės. Čia taip negražiai atrodo. Labą dieną, mėly Veisiejų žmonės. Šiandien mums koncertuoja legendinis estradinis ansamblis Estradinės melodijos ir pati pirmoji šio ansamblio sudėtis. Tai
žinomas kompozitorius, žinomų dainų lauksiu tavęs ateinant, tėvynė švelnumas, garsus ir žinomas ir mylimas visų kompozitorius, maestro Algimantas Raudonikis. Paprašytume žodį tarti Benui Rūtelioniui. Prašom, gerbiamas Rūtelionė. Sveiki, gerbiami veisėjiečiai ir visi žiūrovai, gerbima liaudis nusipelniusi artistė, gerbimas maestro, visi stradinių melodijų artistai. Ir gražiai atrodantys, ir man atrodo, kad dar ilgai dainuosi. Lietuvos kaime visada skambėjo dainos. Dirbant saugius darbus, ir sėjant, ir šienaujant, ir javus nuimant, ir kuo sunkesnis darbas, nuo tos dainos, man atrodo, gražesnės buvo. Ir nenoriu aš čia ilgai jūs trukdyti, nenoriu politikuoti, nieko esu ūkininkų sąjungos Lazdijų rajono pirmininkas, aplink ūkininkų sąjungą susibūrė daug ūkininkų. Nuo tos ūkininkų sąjungos daug ūkininkų atėjo ir pas mūsų valstiečių ūkininkų sąjunga. Daug garbių ir taurių žmonių yra. Todėl nutarėme padovanoti šį koncertą pradžiai Veisiejų. Šitą norėjau sakyti parapijos, nu gal ir parapijos žmonėms. Ir prašyčiau visus paklausyti, tai yra mūsų jaunystės dainos, mes čia visi jauni, nematau nei vieno kiek nors vyresnio, visi gražiai atrodo, pradžiūrėjau nuo šitų geltonkasių ir baigiant tom baltą kasę. Todėl gal pasiklausykime šių nuostabių žmonių, senų, gražių, pilnų, kad tiek norėjau pasakyti. Labai malonu susitikti su jumis. Man atrodo, kad visą 100 metų priejau mes nesimatėm. Dainavom jums dar tuose savose kultūros rūmose, namuose, kaip ten jie vadinosi. Bet žinokit, važiuodami į Veisiejus, jeigu kartais pasiklysdavom, galvodami, o kurgi tie Veisiejai, tai kažkuris tai vis tiek pasakydavo iš artistų, nagi ten, kur kultūros namai ant ežero krauto. Ir visiems jau buvo aišku, kokie tie Veisiejai. Man taip gaila, kad nebėra tų kultūros rūmų. Tad aš manau, kad gal ir atstatysim juos visi bendrom jėgom. O šiandieną sveikinu visus jūs, savo kolegų vardu, mūsų ansamblio vadovai, kurio stradinių melodijų, Juozo Tiškaus vardu. Linkiu visiems malonaus ir gero poilsio. Su pirmąja linksma kryžde, su kurie naukštai duos. Kuo tikrai nauja raistė, kas kurias pėkuos. Я вас люблю,
miestelio, taip? O, gražiai akimirka, ačiū tau. Ačiū tau už gėlytę. Vidui Kavaliauskui, kurio iniciatyva, kurio didelis noras buvo, kad mus surinkti, nupūs nuo mūsų užmaršties dulkės, pakvies mus štai čia į šitą sceną gražią ir parodyti vėl mus, jums, mūsų mėlyjams, brangiems, klausytojams, žiūrovams. Mes visi buvom jauni ir gražūs, visi kartu pasenom, visi kartu dabar einam gražių kitokių gal gyvenimo kelių, bet visi mes širdėje jauni ir turbūt šitos akimirkos visiems labai brangios. Ačiū labai maestro, kad jis sutiko atvažiuoti. Labai ačiū mielai Nijolei Kezdienei, kuri pagelbėjo, patalkino mums vesdama šitą koncertą. Vidai, labai prašau, ateik pas mus. Visi seni geri draugai renkasi čia. Prašau, Vidai. Mes dainavome patys, mes dainavome Jurgis, mes dainavome, aš dainavome Jurgis, mes dainavome patys, mes patys. O čia Vidas Kavaliauskas, būkit pažįstami, jeigu kas dar jo nepažįsta. Pedagogų universiteto dėstytojas, kalbininkas, kalbotininkas, aš manau, kad jis pats pasakys keletą žodžių. Nežinau, ką pasakyti, tiesiog taip pat džiaugiuosi kartu su jumis, nes šie dainininkai iš tikrųjų yra labai žinomi, labai garsus dainininkai. Ir džiaukimės ir dėkuokime jiems ir linkėkime, kad jie dar ilgai dainuotų ir naujų dainų sulauktume. Ačiū jums. Ačiū tam, aš norėčiau keli žodžius pasakyti irgi mėlėm veisėjiečiam, veisėjų svečiam, kas čia lankosi, gal nei nežinot, kad šiandien pas gerbiamą Vidą Kavaliauską, jo sodybo ant ežero kranto, Vytauto gatvė vienas, man atrodo. 11A. Šitą atidarytą Nijolės Šiukaitės kambarys muziejus, tai gaspadorius Vidas kviečia apsilankyti, nebūtinai šiandien. Galima užeiti tam, kada norite, jeigu nebus jisai, tai pas kaimynus bus raktai palikta, bet tai yra Lietuvos estrados istorijos vis tik tai kampelis ir prašyčiau, kad užeikit, pasižiūrėkit. O visų vardų jūs irgi norėčiau padėkoti už šį koncertą. Bėlių ne tiek daug, bet raudonų rožių ir už tą liaudies dainą. Gal jau įteiksim
gėlės gerbiamą maestrą. Ačiū visiems. Ačiū jums visiems už dėmesį, ačiū jums labai už aplodismentus. Geros sveikatos, tvirtybės, stiprybės, laimės, meilės, pinigų, viso ko geriausio. Labai diena, labai dėkojame jums už koncertą. Tiesiog 30 metų su biškučiu grįžom visi atgal. Kaip nuostabu, atrodo, kai toj smalotoj valteliai visi paplaukiojom, pasiubavom, patys padainavom, širdžiai smagu ir pačios atrodė traukė kojos pašokti. Esu įpareigota Veisiejų miesto seniūno ir Veisiejų seniūnijos seniūnų vardu padėkoti Nijolei Ščiukaitei, Lietuvos nusipelniusiai artistai. Dėkojame už padovanotas dainas Veisiejų krašto žmonėms. Linkime tolesnės kūrybinės sėkmės. Ačiū dar visiems ir visus tikrai maloniai kviečiu, apsilankykite kambarėlėje, muziejuje. Aš manau, kad tie, kurie myli lietuvišką estradą, ten suras ką pažiūrėti, prisiminti, galbūt jaunimui parodyti, kurie labai greitai užaugs ir staiga jau nieko nebežinos apie mus, o mums taip norėtųsi dar likti ir jų atmintyse, ir jų širdyje. Ačiū jums visiems dar kartą, iki kito malonaus pasimatymo. Nors vieną, kad ir pamatė kažkas, tai kad ir dar antra Nijolė yra. Laimingai, brangiai, aš nežinau, man visą geriausią. Ačiū labai, kad jūs atėjote, mes blogai šių nebūs tikrai. Ačiū labai. Dar kartą primenu, norintiems įsigyti kompaktus, prašom prie durų, prie pas meno vadovę, autografai taip pat ten. Ačiū jums, šilta. Kaina pati pigiausia Lietuvoje 15 litų už vieną.